Okay. Labas draugai, tęsiam ir dabar aštunta mano veikla ir kaip žadėjau prieš tai, kad pasakosiu, kaip baigiau su Rusija, ne tai, kad baigiau su Rusija, bet su Kaliningrado miestu, su Kaliningrado sritim, bet prisiminiau tokį svarbų dalyką, kurį šiek tiek galvojau pasakoti ar ne, bet visgi aš esu atviras ir aš propaguoju tą atvirumą, nes aš tikrai tikiu, kad tai, jeigu aš papasakosiu atvirai apie tai, kas kiti nutyli, bandu sudaryti kažkokią tai tobulesnį žmogaus įvaizdį, bijo pripažinti, tai nepadeda jums, nepadeda kitiems, kurie nori eiti to keliu, todėl mano užduotis šitais visais video, pasikartosiu dar kartą, tokią socialinę atsakomybę, kad padėti padaryti mažiau klaidų jaunimui, ir visiems tiem, kurie nori užsidirbti savarankiškai, sukurti savo veiklą, verslą, ar lipti karjeros laiptais. Taigi, grįžtam į praeitį. Man 17 metų, aš tik ką gavau vairuoto pažymėjimą aš turiu nuo 92 metų, buvo toks laikas, kai apie 4 metus ar 3 metus buvo padarę, kad galima buvo vairuotojų pažymėjimą gauti nuo 16 metų, tai yra visiškai vairuotojų automobilį. Paskui tai padarė vėl nuo 18, tai aš pataikiau 17 metų, tai 17 metų aš turiu vairuoto pažymėjimą, tai yra 22 metai, tai jau stažas geras. Ir nežinau, kodėl aš tą praleidau, sakau, nežinau, kodėl praleidau, bet nusprendžiu, kad visgi tai tokia įdomi istorija, jinai bus daugiau galbūt ne apie verslą, o apie gyvenimo nuotykį. Ir jūs pamatysite, kiek kvailysčių, kiek nelogiškų dalykų, kiek durnumo, kvailumo gali padaryti 17 metais, kuris iš tikrųjų tuo metu neturėjo jokių galimybių skaityti, tarkim, biografijas, knygas, nebuvo Google'o, nebuvo YouTube'o, buvo laidinis telefonas, televizorius su 4-5 kanalais, rodydavo apie 4-5 kanalus ir taip gyvenom. Troleibus, autobusai, ne kiekviena šeima turėjo automobilį, kaip dabar, turbūt po 2-3 turi kai kurie. Ir vis tiek buvo didžiulis noras kažką padaryti, kažką sukurti, užsidirbti savo, užsidirbti savarankiškai, būti savarankišku, ypatingai, kad aš tiek jau buvau vyras, 17 metų berniukas vyras. Ir tuo metu jau prasidėjo prekyba automobiliais. Be abejo, rimti dėdės, kurie gyveno arčiau sienos, tarkim, tai Lazdijoje, Kalvarija, Marijampolė. Marijampolio turgus buvo ten Pabalty didžiausias, važiuodavo pirkti iš Tarybų sąjungos. Ir, aišku, mes tą matydavom, sieninės mašinos, užsieninės, taip įdomės, sakau, jau atsirasdavo. Tada, man atrodo, tada, galbūt, antras golfas turbūt buvo pas paskutinis, kai dabar turbūt jau koks 8 yra, Volkswagen Golf toks modelis. Aš labai taip įdomiai jo matuoju kaip laikmečio. Trečio, galbūt pirmas net. 17 metų man buvo, manau, pirmas, antras golfas tai buvo naujausia, tai įsivaizduokite, kiek tai buvo senai. Ir gyvenau tada Kaune. Gavau vairuoto pažymėjimą, mano draugas buvo, kuriam buvo metai jaunesnis už mane, jam buvo 16, jis neturėjo vairuoto pažymėjimo, mes kažkokiais būdais to didžiuliu noru sugebėjome kalbėti tėvus ir visus, ką galėjom, kad norime važiuoti, vykti, nupirkti automobilį, atvaryti, sakykime, jį į Lietuvą ir parduoti, užsidirbti pinigų. Aš nežinau, kokiais būdais mes įkalbėjom tėvus, ten draugus ir giminės, kad mums duotų pinigų, paskolintų pinigų. Ir kad mes išvyktume į Prancūziją, mes taip sugalvojom, kad ten pigiau automobilį, nes matydavom dažnai, kad prancūziški numeriai, tai reiškia, mašinos yra atvarytos iš tenai, turbūt čia galiu užsidirbti daug ir toliau, tiesiog, jokios ten rinkos analizės nieko, tiesiog paprasčiausia, tokį susigalvojom, nežinau, verslo modelį. Apie automobilių verslą aš papasakosiu jums tokia kaip antroji daly. Sakau, čia toks gyvenimo nuotykis, bet tiesiog jis susijęs su pačiu pirmu mano verslu, kad aš nuvažiavau Prancūziją, nupirkau automobilį, pravažiavau ir pardavė ir užsidirbau. Bet istorija netaip baigėsi, kaip aš jau pasakoju. Tiesiog bus labai įdomu. Nežinau, parašykit būtinai komentaruose, ar toks stilius pasakojimo, nes aš tokių istorijų turiu tūkstančius. Tūkstančius tokių istorijų. Tiesiog visas gyvenimas pilnas visokių istorijų, kažkurios linksmas, kažkokios sėkmingos, kažkokios labai liūdnos. Memuaruose kažkada parašysiu, bet aš nežinau, kiek tai turėtų būti tomų memuarai ir daug dievi man gerą atmintį, kai man bus 90, kai aš pradėsiu juos rašyti. Taigi, aš analizavau, paskui vėliau be abejo, dėl ko man
sutiko tėvai paskolinti pinigų, dar tėvas sako, aš neduodu, aš skolinu ir kiek tu man nu, uždirbsi, kiek tu man, kiek mes susitarėm, kad tu man gražinsi ant procentų. Irgi labai geras lavinimas, ne tai, kad aš tave myliu, imk, tu darai verslą, tu nori uždirbti, dalinkis. Ir nežinau kodėl, bet aš manau, kad tai buvo irgi netyčia ne nuo tėvų gerumo, o nuo draugų, nuo tėvų. Kad matyti, jie matė, kad aš sugebu sutaupyti, kažką įsigyti, nusipirkti, esu savarankiškas, esu atsakingas. Todėl kiti jaunimas, ar dar kad nors atrodo, ašgi geras žmogus, ašgi neapgausiu, bet to negana. Reikia turėti tam tikrų įgūdžių, reikia mokėti, nu ne tai, kad mokėti apsimesti, parodyti, bet reikia parodyti savo veiksmais, kad tu esi atsakingas, kad tu skaičiuoji pinigus, kad tu jas nepamesi, neprarasi. Kiek yra tokių dalykų, kad ką nedaug, tai viską sulaužo, pameta, parduoda, pavogi ir taip toliau. Yra tokių žmonių. Mes, nu, aišku, dažniau tai būna jaunimas, ne, mes žioplas, ne, žioplas, tai yra įgūdžiai, kuriuos reikia mokintis įgyti. Kaip ir verslininkas, tai yra profesija, tai nėra kažkai sėkmė ar talentas, verslininkas yra profesija. Aš apie tai pasakau savo kursą, verslas ABC, tai yra profesija, kurią galima išmokti ir gyventi taip, kaip nori. Jis labai nesudėtinga. Nesudėtinga suprasti. Taigi, man 17, draugų 16, jis neturi vairuotojo pažymėjimo. Aš vakare naktį gulėjau, bandžiau prisiminti visus įvykius. Mes surinkom 4000 dolerių. Man atrodo, jisai surinko kažkaip didesnę sumą ir mes, kadangi su juo buvom vaikystės draugai, vat kartu ten vienam kėmė gyvenom, ir mes nusprendėm važiuoti. Ir dabar sužiūrėkite, dabar visas jaunimas, kurie skundžiasi, arba iš visų augę žmonės, kurie skundžiasi, čia kas labai keista, kad neįmano padaryti verslą, užsidaryti pinigų, čia viskas sudėtinga. Dabar yra viskas tam. Jūs galite iš namų dirbti iš bet kurio pasaulio taško, kokios vietos, ir jūs galite užsidaryti pinigų ir tarp kitko, kiek norit. Jeigu neturite pinigų, yra investiciniai fondai, yra verslo skatinimo fondai, yra Europos Sąjungų verslumų ten skatinimo, ta, yra mokymai, inkubatoriai, huberiai, buberiai, tuberiai, startuperiai. Tik daryk. Kaip mums reikėjo daryti? Mums reikėjo pasiskolinti pinigų. Kokiu būdu, daug dievas tik žino kodėl. Toliau, reikėjo pasidaryti vizą. Lenkišką, vokišką ir prancūzišką. Įsikeisti pinigus. Zlotus lenkiškus. Markės vokiškas ir prancūziškus frankus. Ir dar pasiimti, reiškias, nu, tos dolerius, kad jos toliau buvo to didžiulis reketas ir banditizmas Lenkijoje. Mes tos pinigus susisukom, susikišom savo apatinius, kurie pritrynės tam tikrą vietą, kol mes davažiavom. Lėktuvai, draugai, jokių lėktuvų, tu sėdi į autobusą, stovi dar parą prieš muitinę sieną, nu, reiškias, pasienio punktą, tik patikros parą, o atgal eilė 3 paros. Ir ten nedeimantus vežė, tarp kitko. 3 paros eiliai stovėti, kad pravažiuoti pasienį. Nu, tai totalus, totali betvarkė, bet čia faktas. Kokios pastangos, žiemą, ką valgyti, iš kur gauti ir taip toliau. Taigi mes susirinkom tos pinigus, pasidalinom turbūt tiek, kiek kiekvienas turėjo. Mamos padarė daug sumuštinių, kotletų, visko kito, mes autobusą ir važiuoti. Nu, ten daug tokių niansų, kaip reikėjo pildyti deklaraciją, pavyzdžiui, pasienį, kiek tu veži pinigų. Ir jeigu tu užpildai pinigų veži, pavyzdžiui, ten 500, o veži 5000, tau kitus gali atimti, nes tu nedeklaravai jų. Aiškis, jau rizika yra, ne, mes žodžiu, kad pas tave į kitos Lietuvos, per Lietuvą vien važiuojant gali užpulti autobusą, tada įdavo iki absurdų, tos istorijos realios, kai su automatais užpuldavo autobusus. Tai yra didžiulė rizika yra, buvo daryti, dabar nu, to tokio nėra, nu, policija, kaip būtinai tikrai nebandyta, jie mūsų pusėje saugoja ir aišku, reikia saugotis ir vagystės ir nužudimai būna, bet ne taip, kad kaip buvo anksčiau, teko bėgti ir nuo Lenkijos tų visų banditų ir taip toliau su mašina lėkti ten per miškus, nu visokių daug dalykų teko patyti, bet čia ne šiame video. Ir reiškia, su autobusu mes važiavom, valgydom tos sumuštinius, nu, autobusi be abejo visada betvarkė, kažkas geria šnapsą, kažkas ten ištrūkęs nuo žmonos, nuo šeimos, nežinau, ten mušasi, nu, baisi betvarkė. Da važiavom iki Prancūzijos. Be abejo, nu, kai važiavom, tai visgi ten nenuvažiuosi tu taip, kad pirkti automobilių biznių negali daryti, tai gavosi, kad tai yra turistinė kelionė, nes kitaip gali per sieną nepraleisti, yra per muitinę šalies. Tarp kitko muitinės buvo net ir iš esmės ir Lenkija, Lietuva, Lenkija, Vokietija, Prancūzija buvo.
Be abejo, kai su lietuviškis numeriais, nu, tai stabdo, tikrina, ką veži, kažkas, kas veždavo kažką ten parduoti, nes jeigu Lietuvoje pigiau ten, tai atimdavo, konfiskuodavo, ten išrašydavo baudas. Nu va, mes atvažiavome į viešbutį, atvežė viešbutį, buvo vis tiek sumokėta už tą kelionę kaip tokią turistinę, atvežė kažkur tai Paryžiui, įsivaizduot Paryžius, po Kauno tokio sovietmečio, tai yra 10 milijonų gyventojų, ten kosmosas, mašinos, susienietiškos, viskas, greičiai, gražu, Eifelio bokštas. Gerai, kad vis tiek tas polikis buvo pažinti didelis, tai aišku, mes ir vaikščiam, ir važinėjom su metro, ir viską darėm, bet pirmi tokie, kaip apgyvendami kažkam viešbutį, tu nežinai nieko, tu neturi telefono, tai yra laidinė telefonai, yra žemėlapis, kurį tu turi dargi, neturi net Paryžius, tokį, kur tu nupirksi, tai reiškia, turi eiti kažkur, surasti ar žemėlapį, nupirkti, pagal jį susiaiškinti, kur tu esi, ką daryti, ir viskas, draugai, viskas, mus atvežė, viskas. Dabar tai visi protingi tokie, tai reikia surasti mašino aikštelę, ne? Turbūt dar gal ne visiems net tas pasakytų, kad tai reikia pažiūrėti kelbimus, kokius kelbimus. Kalbos nežinai, ką nupirkti laikraštį mašinos, ką daryti su tai, ką pasukti, bandžiu ir misiją ir viskas. Reiškia, ką mes darom, mes vargais negalais einam ieškoti, kur gali būti automobilių prekyba, kažką girdėjome, kažkur tai važiuodavom, kažkas gal buvo važiavo ne pirmą kartą, bet nelabai gerai norisi kas nors dalintis tas savo gerom vietom, žuvingom vietom, at kaip aš, at ką pasakoju atvirai, tai nu niekas to nedaro, Lietuvoje net nedaro iki šiol. Iki šiol nedaro, tai įsivaizduokite, kaip slepia ir todėl iš tikrųjų aš užjaučiu visus jaunus verslininkus, tos žmonės, kurie pasiruošę, pasiryžę sukurti savo verslą. Aš užjaučiu jūs dėl to, kad iš tikrųjų jūs nu, niekas atvirai apie verslą nepasakoja. Niekas. Visi laiko savo kaip paslaptys, dėl to labai sudėtinga mokintis, labai sudėtinga, daro daugybę klaidų, iš esmės daromos vien klaidos. Ir aš bandau tą sukoreguoti ir ištaisyti. Ir ne visiems patinka tai, kas darau. Nu, gerai, okei. Okay. Nu, čia gyvenimas toks. Ir mes šiaip ne taip, vaikščiam, nežinau, po kiek mes to kilometrų praeidom, nes nu visur taupai, tai dabar mes pripratė, kad kava čia ar kava Paryžiui, dar Paryžiui pigiau, tarp kitko, jeigu čia aš Vilniuje ar kur geriu kavą ten už 2-3 eurus, tai Paryžiui, Italijoje tu gali už euro 50, nu espresso, išgerti. Tada tai buvo kosmosas, nes nu, pas mus jeigu atlyginimas, tai nežinau, gal ten litai buvo rubliai, tais laikais ten nuvažiuoja, ten dvi markės, ja, tai yra Vokietijos pinigas toksai, gal kaip net neprisimena, kainuoja kava, kai tu ten dvi markės, tai čia nežinau, ten gali pas mus turbūt maistą nupirkti savaitėje, nu įsivaizduokit, tai aišku, kad tu neleidži savo to. Iškas taupai, nupirkam kokių obolių, bananų, sumuštekų pasidarom, nu viešbutį numerį, jo, pavalgom, vėl einam ieškoti, važiuoti kažkur. Tiesiog visur paprasčiausia važinėjom su metro, važinėjom su autobusais, vaikščiom pešiom, kažkur pamatydavom. Būdavo ir kad automobilį užklijuota, kad parduodu jį. Aišku, skaiminti nu, neturi mobiliako, tai kaip dabar, nulupti negali, nu persirašai, eini, bandai skaiminti, ten kažkas moka, šnekėti angliškai, kažkas ne. Ir kol mes nesuradom Paryžių tokios kaip, jeigu kauniečiai, tai yra taikos, nu jūs dabar neprisiminsite, anksčiau tai buvo, taikos prospektai Kaune, ten turgus yra automobilių. Ir ten buvo daug aikštelių, kurios pradavinėdavo automobilis, daug. Dabar yra, pavyzdžiui, lietuviai žino, ne, kad yra prie Klaipėdos ten aikštelė kažkokia daug maž tokia didelė, ne. Nu ten viduje Klaipėdoje gal yra keletą, kur nu, gali dar rasti parduodamą automobilių. Kaune Kauno turgus, Vilniuje tai yra Gurino turgus. Bet tada buvo daug, šimtai aikštelių. Ir taip pat ten, kaip, toks, kaip sakykime, ten savanoriai, kiekvieną mieste vis tiek turi savanorius lietuviai, tai ir savanoriai ir tų aikštelių ten gal 50. Ir mes suradom tą gatvę, tai aišku, tos gatvės taip vingiuojasi, ir aišku, mes šokė. Kainos brangesnės negu Lietuvoje. Kaip rasta mašina. Ir mes ko tik nedarėm, ir vienaip ir kitaip, be abejo, nu, pradedi komunikuoti, išgirsti lietuvių kalbą, išgirsti rusų, išgirsti lenkų, ten eini kalbinę, kur jūs važiuojate, mes ten važiuojame, kažkur daro, tai trečio ar penktur, suradom kažkokius lietuvius ten, kurie sako, okei, mes jums padėsim, bet mums nereikia ten, žinom, 200 markių, už tai, jeigu jūs nupirsite automobilį, tarkim, viskas, nu, tai mus vežioja, suradom, susipažinom, tai netyčia irgi rizika, mes su pinigais, kelaitės, apatinėse pinigai sukišti, ne, mes, man 17, jam 16. Tai ne dabartiniai vaikai 17-16, draugai, tai ne dabar, tai mes, nu, nežinau, mes turbūt kaip 5 dabar vaikai. Ja, tai yra visiškai, bet, nu, išgyvenom, nu, buvo tokie greičiai. Ir mes ten važinėdumsiais, kai dabar prisiminu, pas jūs buvo, man atrodo,
Va, antras golfas GTI, tada reiškia antras golfas, jis ten važiuodavo, ant 200 mus ten važiuodavo, gerdavo vyną iš pasėdinės, aš jau prisimenu, mes šokė tokie sėdingom išprotėję. Nes nu platus keliai, greitis didelis, nu, tai žinot, Kaune išdaužytas gatvės, baisu buvo, nu, neapšviesta, šiukšlynas, murzina, nu, žinot, visi tie pokyčiai, kas buvo, kai iš Tarybų sąjungos išeidinėjo, nu, tokie, labai liūdna. Liūdnas vaizdas, čia atini gražu, saulė, švaru, fainai, visi, iš esmės visi malonu, šypsosi. Mums tokių įvykių būdavo, kai mes važiuojom su mašino, po to, kaip jau nupirkom ją, važiuojom ir privažiuoja policija, žandarmai, arba kaip jos vadina dar kitaip, žandarmai ir karbinieriai privažiuoja, o ženklas 110, tai, o mes važiuojom 100, nu bijom, nes nedaugdėjo sustabdys, nedaugdėjo nubaus, tai ten, žinot, bauda ten 100, tarkim, ten, nežinau, markių ar dolerių, tai kaip, žinot, pas mus ten mėnesio atlyginimas, nu, tiesiog, nu, didžiuliai pinigai, aš manau, kad galima būtų dauginti iš 10, nu, tarkim, sustabdo ir nubaudžiu 1000 eurų, o, nu, dideli pinigai, va dabar. O jie rodo mus greičiau važiuok, paskui jūs eilė. Mes 130, ten ar 140 mieste autostradai, 17 metų mums, žinot. Aš dabar prisimenu, matot, emocijas sukyla, nes prisimenu. Ir šiaip ne taip važinėjom ir rado mašiną, nupirkom Ford Scorpio G, jodą prisimenu, 2-4 variklis įpriškimas, kuriame buvo ne tik elektriniai langai, čia wow, kondicionierius nežinau, ar buvo, gal net nebuvo, buvo net kažkaip elektrinės sėdynės, nu tai čia buvo, stoglangis buvo, nu čia kosmosas, čia wow mašina, o čia... Tai juodas Ford Scorpio G24, čia mano komanda, mano idėjas, pamatysite, kaip jis atrodo. Ir mes šiaip netaip nupirkom už 4000, nu, žinau, kad mums jau viskas, aš neprisimenu kainas už kiek nupirkom, bet žinau, kai mes Lietuvoje jų jau jį turėjom, jis kainavo 4100 dolerių. Ir mes pardavėme, šiaip puikiai prisimenu, už 6400 dolerių. Ir dabar kažkas galvoja, o, wow, Evgenijau, geras biznis, 50%, nu, likai Prancūzijai, nusipirkai, parvarėjai, wow. Nu, dabar paklausykit, kas buvo wow. Ai, man atrodo, du kažkas, vienas, tai du, trys nupirkomas jį. Net ne už keturis, mes keturis turėjom. Nu, nesvarbu. Nu, visgi, tai prieš daug metų atgal. Ir gerai, mes šiaip taip nupirkom jį. Mums, sako, va, jums civilinis draudimas dienai, važiuokit, sako. Vokietijai tik sustokit, nupirkit vokišką draudimą civilinį, nes kitaip gausit baudą. Mes, nu, aišku, okei, okay, mes pripylėm kūro, ten užpildė tokio kaip pirkimo pardavimą, ten tranzitinė numeriai tokie, nu, tranzitinė ir tokie, kur laikini. Ir tas lapas, kažkoks draudimas, nu, viskas, mes įsišėpė, važiuojam, dar ten užvažiavom, nežinau. Ai, dar važiuodama auto, 17 metų, įsivaizduokit, važiuojama ta kokia ten Chevrolet, koks autosalonas, tas naujų automobilio, ten Mercedes, mes prisirinkom žurnalų ir tiek mašinų, žinom, Mercedes, BMW, wow, draugam parodysim, nes nemokamai. Nu, žinot, tas toks, linksim, atpapasakot, taip jokingai labai atrodo. Nu ir mes važiuojam ir viskas gerai sekasi, tol kol nesustabdo policija, netima mašinas. Ups. Kodėl? Nes mes važiuojam, o tai ką, taigi ta Vokietija, ten 800, ten 900 km, tai ką mes nepravažiuosim pro ją, nu tai važiuosim ir viskas, tai kam per draudimą, kiek draudimas, 140 markių, 140 markių, kad pravažiuot Vokietiją, absurdas, nu maždaug, nesąmonė, važiuojam, ir mes važiuojam, ir degalinė, kai pilomės kūro, policija privažiuoja, matyt, nuskanoja, ar ten pamato, nežinau, kažkai ten, mes tiek mato du bachuriukai jauniai. Su kažkim ten nuodiniam striukiam, nu pacanai, su Ford Scorpio, kuris, nu vis tiek, nu ta Vokietija nebuvo ten, kad visi važinėjo su mašinom pa 100 tūkstančių eurų, nu visi prašiau gyveno, nu taigi vis tiek nebuvo taip, kaip jau labai, vis tik kažkas, jie patikrina, nėra draudimos, tai teikit čia, sako, viskas, laisvi, bauda 1400 markių, mašiną konfiskuojam, duodam 2 savaitės, jeigu po 2 savaičių jūs nesimokot baudo mašiną, mes konfiskuojam ir parduodam ir viskas. Ups, ką daryti? Ir dabar va čia klausimas. Ir klausimas kiekvienam iš jūsų. Kokias idėjos ateina? Bėgti, verkti, skūstis, sakyti, nepavyko, aš neįvykėlis ir taip toliau. Ar visgi truk plyšti, žud, būt, ieškoti sprendimų? Kur tu net nesivaizduoji? Nu ką daryti? Sivaizduoji, dabar mes stovėm, policijos ten tokia kaip autostrada, tie tokie punktai.
Kai sakykime, nu anksčiau tai būdavo, tai dabar eitė tavo kitie, aš iki šiol nežinau, blogą karmą, sakai, kai važiuoju su mašą per Vokietiją, visą laiką sustabdo, nu aišku, nieko nepadaro, nu aš bet tiesiog sakau, kas jau kodėl, nemėgsta tų lietuvių ar lietuviškių numeriai ar kartų, sakau, karma kažkur, visada taip žiūri, sakau, nu ką, jūs kaip sakau, patikrinkit, sakau, taigi, nu nežinau, bazę turit, tai visada jau sustabdo, nieko neranda niekada, ne viršiui, nieko nedarau, jo, įdomiai, tai iš esmės, sako, okei, okay, mašiną paėmiau, dar prisimtų žurnalų žiūriu, tu mašinų naujų tiek pridėta bagažinė pilna, nesupranta, galvoju, kas čia yra, tašė, susirinkit daiktus. Mus dar, man atrodo, jo, mus dar apieškoja, draugas buvo paslėpęs į batą, nes, nu, žinot, gali atimt, ką mes ten prisislėpdom pinigų, 50 markių ar 100 markių, sako, dar tai į baudą jis, sako, mes tokie, nu, gudručiai iš Kauno, sakom, čia paskutiniai, nu, realiai buvo paskutiniai pinigai, nors gal 50 markių ar ten 20, labai nedaug, sako, čia paskutiniai pinigai, sakom, nu, tai kam, kaip mes, badu mirsim, a, nu, gerai, tada pasilykit, bet viską kitą tikrai neturit, ne, ten viską atėmė, iš piniginės visus pinigus paėmė. Tik draudimą nesumokėjo. Nu, iš tikrųjų, jo, elgėsi taip nacistiškai, iš tikrųjų. Nu, dabar tai padarytų su manim, nu, tai iš teismą paduočiau, aš jūs greitai. Bet, nu, va taip buvo. Nežinau, gal pavargė nuo to visų gauti, nežinau, vagys tik atvažiuodavo, nesvarbu. Mūsų nuvežė, sako, Vokietijos valstybė jums suteikė nemokamą vieną naktį ir viskas. Nuvežė kažkokį mus kaimą ten netoli, viešbutis, nakvojat, viskas, mes ką daryti. Nu, mes tada ką, telefonas, viešbutis, sakom, čia policija, mus paliko, mes neturim pinigų, ar galim paskambinti, gal nedar mokėjom kažkiek ten tų, ir mes nuskambinti mamom, draugam, visiem iš eilės ten, visą naktį skambinėjom. Aš dabar galvoju, ar ten, ar dar mes kažkaip, nu, žodžiu, davėm užklausą tokį, praėjo naktys, viskas, rytas, ką daryti. Mes vėl skambinėti, kadangi pinigų ten buvo, ką pavalgėm, paskui žinau, kad nuėjom partu, prisipirkom šokoladukų, nu tiesiog ten po 50 feningų, nu tai feningai tai kaip euras ir centai, tai reiškia markių ten, ja, tas centai tokie, ne, mes pripirkom, nes pigų ten kažkiek, va, bus gerai, vergijos saldų, nereikės, nes nu nėra pinigų, nu visuot nėra, nu ką daryti, kartelės banko, nebuvo tada banko, tada, ne, bankai buvo, bet buvo tokia, kaip, nežinau, pašto skyrius galbūt, nieko to nebuvo, mes nieko neturim, nu okei, tada ką, autostopas. Belieka, a kur važiuoti? Ir mes nu, telefonu sėdėjom ant to telefono, tam viešbutį, kai ten, nežinau, vakar ar kiek, kad kol netisiskambinu, kad kažkoks mūsų mokykloj fizinio lavinimo mokytojo, kažkoks ten sūnus gyvena mieste Koblinėc, ten Koblins, visą gyvenę prisiminsiu tą miestą, Koblins, man atrodo, ar Koblinėc, mieste tam gyveno, mes ten pažiūrėjom, nežinau, ten 200-300 km iki jo, mes, a, okei, okay, bet nieko nežinom, nu, sako, nu, ką darysi ten, kažkiek to metalo liko, gal, nu, važiuojam bent į tą pusę. Va, žiūrėkit, net negalvojom namo grįžti. Aišku, tėvai šokė, mama šokė, aš įsivaizduoju, bet, nu, ką daryti, reikia spręs, ką, ten rieks ant tavęs, taigi tai nepadės. Ir mes, nu, ką, autostopu, kas paveža, kas nepaveža, tai, žinokit, nu, užtruko dvi paras važiuoti. Nes, nu, aišku, niekas ten jaunimų nestoja, tai nes tai degalinė, tai naktys, ką daryti, tai laiptinė kažkaip prieini pastatas, laiptinė mėgi, ką mėgi, atsisėdė ant laiptukų mėgi, eina kokie žmonės šunį išvesti, atsistoja, atsitlaukia kažko, pasisveikini. Atrodo linksmai, bet įsivaizduokit, išjauskit tą dalyką, šalta, nu, nebuvo, tada buvo, man atrodo, pavasaris toks šaltas. Vieną naktį nakvojom degalinė, tai yra atvažiavom vakaras, viskas degalinė uždaryta, iki 6-7 kaimas, nieko nėra. Nu, gali kažkurai, bet susitikti, nėra kur pažiūrėti, nėra žemėlapio. Nėra. Ten nėra kur, nu, nėra kur pažiūrėti. Ir degaliniai buvo puspirkabė su tentu tokios, žinot, kur prie mašinos prikabino, ten gali kokios, nežinau, malkas sukrauti ir vežti. Tai tokia su tentu, ten lipom, mėgojom naktį, rytas atėjo, sustabdė mašiną, kažkaip netaip davažiavom iki to Koblinėc miesto. Paskambino vėl, neprisimenu kaip ten, mes paskambino, nupirkom ten kažkokių konservų ten, nežinau, donos ten už kažkiek, nes nu nėra pinigų. Prašyt, matot, irgi auklimas toksai, ne, kad ateit paprašyt pinigų, vat, ne, neprašai, aš niekada, vat, pavyzdžiui, salinis niekas neturės ir niekada nebuvau tas, net kai nedirbdavau, pavyzdžiui, aš daug metų esu nedirbęs, niekada neimdavau ne vieną eurą iš valstybės, pavyzdžiui, laikydavau, kad tai yra, nu, aš galiu pats susitvarkyti. Tas, nežinau, čia gerai, blogai nežinau, bet toks faktas. Ir šiaip ne taip,
Mes disiskambinom tėvam, ten sužinojom adresą, nuvažiavom tą adresą, tas žmogus mūsų visiškai nepažįsti, nes nuėjo mokyklą, susirado tą mokytoją, nu žodžiu, ten visas kosmosas. Šiaip netaip surinko tą pinigų sumą mum, 1400, ten šiaip netaip, bet tik tokia, nes net daugiau niekas nerado, nes, nu žodžiu, ten irgi nepatogia patį taip per savo kvailumą, durnumą pastatai. Giminės, sako, gerai, mes pervesim sumokėtą baudą. Bet kur, kam pervesti? Nes negali matyti į banką, tai darys sąskaitą, man pervesti, tu tiesiog negali. Nu, kas tu toks? Svizduoja, tai netidarys to bankas, juk negali to padaryti. Ten Western Union, ten tie visi MoneyGram, žinot, tokios greitos pervedos, nu, to nebuvo. Čia viskas šio laikmečio. Nu, tai mes šiaip netaip desibildėm, paskambinom jam, ten aš dabar neprisiminėt vardo, jo sakau, taip, mes iš ten, iš kur jūs, kas jūs tokie, žiūri su, jis gyvena vieno kambario bute ten, mašinos neturi, pasižmona, vaikas, nu, tiesiog žmogus gyvena, tu šiandien du pacanai ateina, sako, mums padėk, ką, nu, tai mes, jis ten namo net neįsileidė, nu, jis įkalbėjom, pasivaikščiom po miestą, pavaišino kavą mūsų, ten, toksai, sako, aš pagalvosiu, sako, man reikia perlą, ten gerai, aš pasiskambinsiu, sužinosiu, kaip jūs tokie, mums vėl nėra kur nakvoti. Mes vėl laiptiniai kažkur tai mėgam, konservus valgom ant palangės. Po to kitą dieną sako, nu, okay, aš jums padėsiu, ką padėti, nu, tai reiškia, reikia sąskaitos, tada sąskaita, paskambinu šio namų, tada tėvai nuėjo ten, aš nežinau, pašto skyrių ar kur nors, nes tokio kaip bankų, ten buvo turbūt tos perlaidos, turbūt, tikriausia kažkaip. Nu, buvo tie bankai, aišku, prieš ten 20 metų, bet nu, visgi ne taip kaip dabar. Nu, aš nežinau, ten 2 dienos ar 3, nu, bet mes kaip pasikalbėjom, pamatė, kad normalus mes. Bahūrai normalus, atsiprašau, mes viską kaip ir suprantam, nesam blogi, papasakom situaciją, sako, nu okay, laukiam, aš priimti, ko negaliu, bet turiu draugą, kuris va čia dirba ir gal pasigalėsit likti, paprašykit kažką, nu mes nes tokiu, irgi supažinom, paskui 10 metų su jo bendravo, matot, kaip galima paaugti per veiksmą, o sėdėt namie ir ten Facebook'e, susirašinė draugų nesurasi, nes jų nepatikrinsi. Ir va, toks vaikinukas irgi, sako, kaip fainai, kad jūs atėjot, sako, aš vienas gyvenu, man taip nubaudu viskas, lykit pas mane nakvoti, be problemų, einam pavalgydinsiu, einam biliardą žaisti, ten mes ten 3 dienas kaifavom, ten lisėjomės nuo stresų, laukiam tos pinigų perlaidos. Gyveno ten kažkokiam, nežinau, baisiau rajone, kažkokiam tokiam bute, bet buvo Vokietija, wow, wow, buvo, atrodė viskas gerai, bet dabar pagalvoju, tai atrodo, buvo baisų geto. Jis gyveno, dirbo žmogus, taupė pinigus, nu, kaip daugelis. Aš paskui papasakojau, kaip aš Anglijoje gyvenau, metus dirbau. Ir nu, viskas taip kaip ir gerai. Taigi paskui sulaukėm perlaidos, pasiimėm tuos pinigus ir dasigabenom į policijos. Ir prie policijos ten tas pats viešbutis, kur mes ir buvom, ir ten tas, nu, ta mašino automobilio aikštelė, na, aikštelė netoli to viešbučio. Nu, ten gal kažkiek su autobusu gal stotelė. Ir mes galvom, ką daryti. Ir mes sugalvojom tokį variantą, kadangi mano draugo buvo parašyta mašina, aš neprisimenu, kodėl, gal pas jį buvo didesnė suma pinigų, čia irgi tarp kitko niekas man nedavė pinigų taip, kad davė ir čia Evgenijui sekasi, jokio palikimo, viskas savo rankom, savo rankytėm. Tai sakom, davai padarom taip, kad aš pakeleivis ir jis važiavo ir, nu, paėmė pakeliui, tai kodėl? Jis turi mokėti už mane, nes nu gavosi taip, kad kažkaip ten ta bauda, jinai kiekvienam po 700 markių, aš nežinau, nu ten vokiečiai tokie labai jau taip negražiai. Ok, nu aš tada vairavau, aišku, tą automobilį, nes teisė pas mane buvo, ne, bet nu ant jo buvo parašyta, nu ir ką, sako, bandyk tada, ką, jis pasiėmė to 700, dar ten 50 tu atsit, kad kūrui užsipilt, kad netimtų, nu žinot, ar 100 tų markių, kad užsipilsim ir iš karto išvažiuosim. Nu ir jis nuėjo, ir ten pusdienį užtruko ir atvažiuoja su mašina susitaręs, kad už to pusę kainos nenorėjo atiduoti nieko, sako, nu gerai, jeigu nenori, tada aš vis nemokėsiu. Jis sako, ai, bent baudą surašysim, atidavė mašiną, bet sako, tavo draugas lyg skoloje, bet aš po to, kai kartu buvau, stabdė mane, policija tikrino, nieko nebuvo. Vėlgi, va taip elgėsi žmonės. Nu ir viskas, ką, mes atsargė saugiai į Lietuvą su to automobiliu. Davažiavom, viskas kaip ir gerai, be abejo, ten 3 paras stovėjom Lazdijose ant muitinės, kad pravažiuoti, ten vietoj iškart buvo išmuitinimas, tai reiškia, įvertina mašiną, užrašai kiek nori, ten 100, užrašym 100, kad ten, nežinau, markių kainavo mašiną, sumokėjom ten 20 markių muitą, nu ir jau mes važiuojam, viskas.
užregistravom tą automobilį, ten, aiškis, numeriai lietuviškai, ir nu, pardavinėjom jį, ir sakau, pardavėm už 6400 dolerių, mums su visom tom baudom, su viskom, žinau, kad 4-1 kažkas kainavo. Pelnas didžiulis. Tais laikais, nu, žmonės turbūt uždirbo, nežinau, gal 100 dolerių į mėnesį atlyginimo, o mes galbūt uždirbom, pavyzdžiui, 2 metų atlyginimo, ne, per ten galbūt 2 savaites. Stresas, aišku, nuotykis, aišku, įdomus. Ir kodėl aš apie tokį dalyką pasakau jums, todėl kad mane dažnai klausia, kas gyvenime svarbiau? O viskas svarbu, draugai. Argi buvo nesvarbu šiame momente, tai čia dar gerai baigėsi, nepataikėme avariją, nesulūžo variklis, nesprogo padanga, mus neapvogė, neatėmė, ten banditai kažkokie, ar šiaip mes niekandos nepražioplinom, nepamė, nu, čia yra tik tai buvo toks, nu, viskas kaip ir buvo visai sėkmingai, nors galėjo įvykti tūkstantį dalykų, bet mes buvom budrus, buvom atsargus, buvom iš Kauno, suprasdom, tai prieš tai jau turėjom kažkokių tai patirčių, vis tiek tokio verslumo, nu, parduot kažką padaryti, nu, vis tiek bandėm kažkaip suktis. Nes, nu, buvo sunku, darbų nebuvo, negalėjai ten ateit, gal darbą ir nebuvo, buvo sudėtingi laikai. Bet tuo pačiu perspektyvos versle, jeigu nebijai. Ir todėl, bet tokia maža klaida kaip draudimus, kuris būtų sumokėję taip, nemažai, 140 markių, bet būtume sutaupę, nu, streso, pinigų, nu, viską. Todėl verslas, gal kaip ir gyvenimas, jisai detalus, jisai sinchroniškas, jisai rimtas, čia ne bairis, čia ne mama, kuri atleis. Prantat, kažkaip mūsų auklėje dažnai taip, kad, žinot, nu, ašgi netyčia, ašgi nespecialiai. Pavėlavai 5 kartus į darbą ir atleido. O kodėl, taigi žinot, man reikia maitinti šeimą? Arba viršiai greitai, policininkai sustabdo baudą. O kodėl, taigi žinokit, pirmą kartą? Pasaulis, tai yra realus gyvenimas, jis netleidžia jums. Jis iš kart net nebaudžia jūs. Mūsų visų. Jis iš kart tiesiog, jis yra sažiningas. Nes šitas pas, kaip darai gėrį, ir negauni atgal nieko. O darai blogį, gauni gėrį. Tai būtų toks kažkaip nesinchroniška, nesažininga. O yra sažiningumas. Padarai blogą dalyką, tau tas įvyksta. Ir tai va, tai toks nuotykis. Po to be abejo, vėlgi mes nedekvačiai pradėjom elgtis dėl to, kad tai pasisekė, tai buvo gal daug streso, bet mes pajutom tą tokią gražą, tą uždarbį, atidavėm ten tėvam pinigus, visi patenkinti, mes, sakykime, su pelnu likom ir ten savo uždirbom, nusipirkom telefonus, ten, man atrodo, kažką dar ten odinės triukės kažkokias ten. Nu, o, fai, nu, ko reikėjo 17 metų ten vaikinam, nu, ko reikia, nu, nelabai kur buvo ko rinktis. Taigi, ir sakom, jėga, mums, aišku, pasitikėjimas. Praėjo mėnesių, kas kitas, kol pardam tą mašiną, visą giminę pavežiojam, ne, visi, wow, jėga, nu, aišku, visas merginas pavežiojam, Ford Scorpio, čia wow, kiti su žiguliais, ne, o čia Fordas, su elektriniais langais, su elektriniam sėdinim, elektra valdomais. Tai va, todėl, nu, buvo labai kaifas. Mes ten beveik gal visą vasarą važinėjom, poliravom, valėm jį viskas, važinėjom į turgų, pardavinėdom ir pardavėm. Tarp kitko, kaip pardavėm, ta žmogus, kuris nupirko, dar pas mus nupirko 4-5 automobilius. Va, matot, kaip versle veiksmas per veiksmą eina. Tiesiog reikia daryti. Reikia būti veikėjų. Reikia būti darytojų, žinot, darytojų. Ne mąstytojų, ne galvotojų, ne planuotojų, ne strategų, ar visą žinančių nedaug dievę. Ar nuolatos besimokančių, vis dar. Žinot, kaip sako, tas, kuris mokinasi ten, 3 aukštosius ten, ir, tai jis sako, bijo realaus gyvenimo. Taip nieko gyvenime ir nepadarė. Vis mokinasi ir lavina, nes jis bijo išeiti į realų gyvenimą ir kažką pradėti daryti. Nu, čia toks, jokas, bet aš tai taip, manau, taip dažnai būna. Bijo realaus gyvenimo. Tai geriau kažką ten daryti, mokintis ir taip toliau. Vėlgi, kiekvienam savo, mokslininkui, fizikui, chemikui, daktarui, nu, mes nenorėtume, kad jis ant mūsų tyrinėtų, geriau baigė mokslas, viskas ok. Bet aš kalbu apie veiklą, karjerą, verslą, pinigus. Neišmoksi pinigų niekur uždirbti, išskyrus kaip mokintis ir realiai uždirbinėti jos. Negali išmokti valdyti žmonių, jeigu nebandysi valdyti žmonės. Negali, nėra lyderystės mokyklos. Nėra, jeigu yra, nu, netikėkit tom, nu, tai yra čia ne absurdas. Kur gali suteikti jums įgūdžius lavinti savo lyderystės savybės. Taip, bet kad lyderis ten išaugina, tai nerealu. Ir todėl, ką, mes paskui po to važiavom dar sekantį kartą, aš vėl nupirkau Ford Scorpio, draugas nupirko Ford Sierra,
Grįžinėdami atgal, jis atsitrenkė man į galą, nes lyjo, aš taigi užstabdžiau, jis man į galą sudaužė savo farą grotelės. Nu, žodžiu, tokie nuotykiai pastojo, bet mes irgi atvažiavom, kadangi tai yra didžiulė rizika, tai yra didžiulis pavojus gyvybei, sveikatai ir finansam, iš tikrųjų. Aš labai dėkingas tėvam, kad jie leisdavo, tai nežinau, kokiu būdu gal matydavo visgi tą, nu, tokią adekvatumą, tą tokią drąsą sprendimų paiešką. Kad aš nemesiu, neversiu kampukę, nesakysiu, aš nekaltas, ne, o paimsiu ir spręsiu. Gal dėl to jie pasitikėjo ir leido tai daryti, nes, nu, kaip be būtų gerai, 17, 16 metų, 18, nu, tais laikais tai ne dabar. Tai tais laikais, nu, tu dar, nu, ne tai, kad vaikas, bet tu vis tiek dar vaikas. Nu, tu neturi galimybių nieko nepadaryti, išsinamuoti, būti kažkur, eiti, nu, dabar yra daug, daug įdomiau gyventi. Kol jaučiuosi dinozauras, bet tikiuosi, kad mano dinozauro patirtis jums padės ir pravers. Ir taip pačiu pagalvosite, kad nereikia, matot, taip pat, jeigu talentų reikia tiesiog daryti, veikti, ir visi klysta, ir daug klystam, ir iš esmės nuolatos klystam. Ir apie verslą šis kalbama, protingi žmonės, kas analizuoja jį, sako, kad iš esmės versle viskas nesigauna. Bet to, kas gaunasi, 1-2% užtenka. Bet viskas dažniausiai nesigauna. Kiekvieną dieną visą laiką kažkas nesigauna. Todėl nereikia duoti iliuzijos, kad, reiškia, jeigu pas jūs nesigavo 30 kartų ar 50, arba buvo nesėkminga savaitė, tai nieko nereiškia. Viena įdomi istorija irgi tokia, o draugas mano visto verslą ir ištrunka. Aš dirbo, viskas ok, iš to gyvena, bet beveik, kad ten antri metai ar tie, nors, nu, gyvena, išgyvena, viskas ok, tai irgi neblogai, kaip pirmą kartą verslą darai gyvenime. Po ten 3-5 metų patirties kaip specialisto darbuotojo samdamo ir tu pradėti daryti pirmą versą. Tai yra sudėtinga, šis keista, kad gaunasi. Nu, aišku, aš jam padėjau, sukūriau strategiją, bet ir jis sako, atėjo toks momentas, įdomus, kad viskas nebeveikia. Aš nebenoriu tą daryti ir uždarysiu. Ir sako, tik aš kaip pasakiau uždaryti ir puslapį ir taip toliau. Man po puslandžio parašė, mes jūs norim pasamdyti. Sako, aš šokė. Kaip viskas sutampa. Taip, nes tu įdirbi duodi, tu darai, o po to graža. A mes galvojame, kad va dabar padariau ir man dabar gražu. Ne, tai nenoriu. A būna, kad 3 metus gal reikia kurti. Gal 2, gal 1, bet ne savaitė. Ir jeigu pasakys nepavyko, tai viskas tada, tai ne man. Ir va čia reikia mokėti investuoti. Investuoti. Investuotojai mes visi investuojam savo laiką. Jūs dabar investuojat savo laiką, jeigu žiūrit mane. Ir dabar jūs turite savo atsakyti, ar ta investicija yra prasminga, reikalinga, ar šitas investavimas jums atneš gražos, uždirbs kažko, žinių, pinigų. Investavimas į miegą, viskas aišku, suteikia jums jėgų gyventi kitą dieną. Ir taip toliau. Visur investicija. Taigi, nu, aš manau, kad, nežinau, kažkodėl jau norėjau šitą istoriją papasakoti. Jinai tokia, jų yra daug labai, baigiant ją, aš to pažiūrėsiu, kiek mišiojau, dar 35 minutės. Baigiant ją, pasakysiu, bus antra dalis apie automobilių prekybą, apie automobilius iš Amerikos, kaip kūrėme buvo strategijos, kaip visas tai buvo koreguojama, kaip galim uždirbti, aš papasakosiu, bus antra dalis. Šiek tiek vėliau, nesekančiam video, ne devintam. Devintam aš, manau, papasakosiu visgi apie Philip Morrisą, kaip ir žadėjau. Čia tiesiog tiek nuotykių iš mano gyvenimo, iš tokio trumpo tarpo, čia galbūt maždaug metų. Nu, metų tame prasme, kad vat, aš taip pradėjau, po to aš jau neusiminėjau automobiliais ten, ir daug visokių dalykų dariau, bet nuotykis įdomus, aš iki šiol prisimenu, jų daug buvo, be abejo, daug buvo tokių, kai aš važiuoju į mašiną išpoliravęs, išplovęs, ten išvalęs į automobilių turgų pastatyti, BMW, kai dabar prisimenu. Ir užsižiūriu merginą šonę, ir atsitrenkiu į galą mašiną, vienas angelis, jinai sustabdė staigiai, nes duobė buvo prieš ją. O aš, nu, galvoju, kad jinai taip dar nuvažiuos. Aš, tokių visokių dalykų. Jokingų, manau, pas jis irgi būna į tų jokingų dalykų, nereikia niekada gailėtis, tai yra gyveni visi sveiki, be abejo, tai nieko neatsitiko, aš su pataikęs. Jo, aš galbūt vat šitas įvykis, gal 2 kartus gyvenime esu pats kaltas toj kažkai avarijai lengvoji, nesu patyręs avarijų, kur aš pats kaltas. Tai va čia šitas pirma, ai, šitas antra, o pirma, gerai, dar irgi nuotykis. Kai aš 17 metų gavau vairuoto pažymėjimą, aš iškart nusprendžiau, kad aš puikius vairuotojas. Nu, kad
Aš be abejo, aš vokdavau, tėtis tikiuosi negirdė, vokdavau, taip sakai, vokdavau pas tėtį naktį automobilį, važinėdavau po rajoną, mokinausi ten viską, jo. Tėtis, aišku, irgi duodavo miške kokiam pravažiuoti, ne, mokindavo. Nu, tai yra gerai. Toliau, kai aš ėjau laikyti vairuotojo pažymėjimą, nu, tai aš nemokinausi mokyklinių visų tų dalykų, tiesiog iš karto egzaminą jau. Nes aš pravažiavau, sako, a, tu moki važiuoti viskas, ateik tik egzaminą. Nu, man tai patiko, aš žinot, nemėgstu mokintis, taip kaip nemėgstu mokintis. Ir tėtis turėjo tada Audi A100, Audi 100. Nu, įsivaizduokit tokie laikai, Audi 100, šimtinė. Tada tai buvo wow, wow. Nu, jau buvo tų verslų, sakau, dar tai buvo, man atrodo, jis dar tą vulkanizacijos turėjo, tą verslą aš kaip pasakoju, ne, kur pasidirbo. Nu, tai jau taip jau ten šiek tiek, jau pradėjo tos aukti kainos. Ir aš nežinau, kokiu būdu, bet ten kažkaip vat, nusipirkęs, ten tokia ledinė tokia. Ir man atrodo, galbūt verslui kažkaip, kad nu, tada visi, tais laikais iš tikrųjų visi, kas ten nupirdavo, tai buvo viskas verslo su galimybe parduoti ir užsidirbti. Nes, nu, vat, taip, važinėjau, bet pardavinėjau. Nu, iš tikrųjų, kodėl ne. Ir, nu ką, aš gavau vairuotojo pažymėjimą ir maždaug po 5 dienų iš kiemo paėmiau mašiną ir paralėkti, lyjo ir pašalo. Ir aš stulpą vyniojau taip, kad visiškai, ten 60 gal greičių važiavau, negreit, bet buvo taip slidu, kad plikledis. Ir ta mašina į stulpą, žodžiu, ne, aišku, važiavo, ten viskas bėgo, bet važiavau kiem, palikau, ką tėvui sakyti. Sako, šiek tiek sudaužiau mašiną, pamatė. Sako, gerai, tu maskulingas, ten, nežinau, irgi vėl ten kažkiek ten, 2000 ar kiek ten, nu, kainavo. Sako, tu maskulingas tos pinigus, turi atidirbti. Ir taip, aš tą mašiną daužytą iškeičiau į Fiat Uno. Buvo pirmas patyrimas, kad galima keisti automobilį. Aš po to paskui keičiau gal 30 automobilių. Tiesiog va, turiu, važinėjau, keičiu. Mano mašinas toks kaip hobis, žinot, aš iš Kauno. Aš kažkada papasakosiu, kaip automobilius, kiek nuotraukų rasiu visokių, gal 30-40 automobilių parodysiu, kokį viską turėjau. Asmeniškai pats turėjau, važinėjau, ne verslas. Aišku, jūs visas pardaviau. Nu, toks crazy. Dabar, aišku, man tai jokinga, nes, nu, bet, nu, jaunas, nu, ką kom užsiims yra. Dabar tai tu gali keliaus, skraidyti, pažinti su žmonėmis, o tada tu sėdi tam Kaune ir negalvoji, kad gali dar kažką. Tau mane vis pušindavo eit mokintis, kai aš pasako, 4 universiteto sustojau, mokinausi ir mečiau ten po metų. Tai draugė, tai tėvai, tai dar kažkas. Nu, aš nematau prasmės, kai yra toks įdomus pasaulis, kur tu gali kur darys, visi pažinti kažką įdomu. Dabar, aišku, kapitalizmas jis visur, visi, gal net perdėtas, ne, viskas daroma, sako visi, dėl pinigų, bet, nu, manau, kad dėl realizacijos gal. Žodžiu, ten į Fiat Uno iškeičiau, tai reiškia, turėjo važiuojančią mašiną, ta žmogus jam apsimokėjo iškeisti, nes atidavė tą susiremontos, aš remontų pinigų neturėjau, taigi buvo tėvo mašina, tai reiškia, aš iškeičiau, tą mašiną pardaviau, tada likau mažiau skolingas. Tada man atrodo kažkas iš to, kad ir paskatino mane, kaip užsidirbti pinigų, aš tada vat, pradėjau tą mašiną domėtis, perparduoti. Po to, kai aš pardavau kai kurių mašinų, aš jau sugebėjau išmokau tą tarpininkavimą tokį, kad man skambinavo, pateikdavo užsakymą, man reikia tokio automobilio, galiu mokėti tiek, aš aišku, aš apžiūriu, patikrinu pas servizę ir taip toliau, ir jis atvažiuoja, va, prašau, visi defektai, ir man ten $200 duoda. Nu, tai mėnesio atlyginimas, tarkim. Nu, ir aš va, taip sukausi, atidavinėjau tėvų, kol užsidariau, žodžiu, tėvas su manimi irgi visą laiką turėdavo problemų ir verslo santykio visą laiką. Arba aš su juo, čia nesvarbu. Tai va, todėl, draugai. 8 video, jeigu patiko, spauskit like, yra klausimų, rašykit apačioj, tikiuosi, buvo naudinga. Viskas, pasimatysim sekančiam. Su jumis buvo Evgenijus, 50 mano veiklų. Šiais 19 metais. Viską papasakosiu. Ačiū. Iki.